Šiame video aš parodysiu istoriją apie Olitą Oranį, tai yra Alytaus Varėnos geležinkelį. Šio geležinkelio seniai nėra, bet jo istorija yra išlikusi. 1899 metais pastato geležinkelio stotį štai šią stotį, kas likė iš tos stoties, jinai buvo žymiai didesnė. Šalia buvo vandens bokštas, maisto sandėlis, ledainė, galima pasigrožėti, tik tais kokia graži stotis buvo, tik iš išlikusiųjų nuotraukų. Šiuo metu yra išlikę tik geležinkelio stoties keleivinė dalis, štai vat ši stotis, ir čia buvo keleivinė dalis, toliau štai čia buvo stoties pastatas, plytos originalios, tokios kokios buvo pastatytos prieš daugiau kaip šimtmetį. Ir norėtųsi į vidų užeiti, bet nėra turbūt įėjimo, aš esu buvęs, kai buvau vaikas, joje esu buvęs, čia yra rūsys. Mano pirma kelionė traukiniu buvo iš šios stoties į Kauną, važiuodavo traukiniai. A va, čia va buvę durys įėjimas, galvoju, kur tos durys buvo. Štai čia buvo padaryta, dabar jau užmūryta. Ir pagrindinis įėjimas į stotį, štai matosi laiptai šie. Ir buvo geležinkelis dviejų peronų. Dabar jau geležinkelio nėra. Tik išlikę žymės, kad čia kažkada buvę. Štai čia jo geležinkelis. Ta pusė. Štai peronas išlikęs dar. Ir štai čia buvo geležinkelis, dabar pėsčiųjų takas. Ir į tą pusę, štai tenais, vedė geležinkelis link tilto, dabar pėsčiųjų tiltas, Baltosios Rožės, vadinamasis kabantis tiltas. Nulipsiu per laiptus, kurie tikri išlikę laiptai šios stoties. Lyg būčiau išėjęs iš pagrindinio pastato stoties. Ir dabar aš važiuoju link Baltosios Rožės to tilto, apžiūrėsime kaip viskas ten ir šiuo geležinkeliu seksiu iki pat Varėnos miesto. Privažiavau tą vietą, kuri veda link tilto, visai netoli nuo tos stoties, štai čia kokie 200-300 metrų, tik su mašina man reikėjo apvažiuoti. Ir dabar aš einu istorinio geležinkelio vietoje, kuris veda link tilto, nueisim iki to tilto, pažiūrėsime kaip viskas atrodo dabar. Šalia štai geležinkelio buvusios trasos pastatyti tokie vagonai ir įkurta kavinė, taip kaip šitas pėsčiųjų takas dabar labai populiarus. Daug yra žmonių, kurie ateina pasivaikščioti ir va koks traukinukas. 12 vietų. Nematytas toks modelis. Netgi yra išlikę konstrukcinis greitis 80 km per valandą. Šalia yra pagrindinis toksai vagonas, čia turbūt daugiau laiko visokius reikmenis kavinės. O štai šiame vagone įkurta kavinė. Į vidų nėra reikalo užeiti, tiesiog nieko nepamatysime, tik staliukus, nieko autentiško vis tiek nėra. Na va, netgi žibintai dar pajungti, jam priteikė tikros gyvybės šiam vagonui. Ir nors traukinys nevažiuoja, bet tikrai manau smagu viduje pabūti, pavalgyti, kavos atsigerti. Toje traukinio atmosferoje mes pasilgę litiškiai, traukinių nėra geležinkelio. Matau, kad žmonių yra, žmonės noriai ateina ir praleidžia laiką tame vagone. Alytus neturi geležinkelio, o norėtųsi bent jau su Marijampolė, kad būtų.
maždaug apie kilometrą reikia eiti šiuo taku, pakol prieisiu tiltą. Galima tik įsivaizduoti, kaip čia driekiasi geležinkelis ir puškuodavo garvežiai traukdami savo traukinius, nes šis geležinkelis yra uždarytas 1927 metais, išardytas apie 1935-36 metus. Tuo metu dar buvo tik tais garvežių traukiami traukiniai. Priejau šį svarbų tiltą. Dabar šis tiltas labai populiarus tarp žmonių, daug ateina pasivaikščioti. Ir iš vis ši trasa, visa geležinkelio atšaka liko gyva, nėra geležinkelio, nėra traukinių, bet yra daug žmonių su dviračiais važinėja. Vasarą ypač iš vis eismas būna toks, kad reikia netgi žiūrėti, kad kas neatsitrenktų. Na ir pereisiu aš dabar šiuo tiltu, papasakosiu apie jį, bet prieš tai parodysiu, štai koks vaizdas nuo šio tilto ir štai tenais matosi Alytus, pirmasis Alytus, o jau ten toliau yra tas vadinamas antrasis, nes Alytus abiejose Nemuno pusėse. O šiuo metu čia yra pats aukščiausias Lietuvoje pėsčiųjų tiltas. Gana tikrai jis aukštas. ...1899 metais pradėjo veikti geležinkelio ruožas Alytus Daugai Varėna, iš kur buvo galima pasiekti Vilnių ir net Gardiną. Šis ruožas pradėjo veikti atidarius per Nemuną geležinkelio štai šį tiltą, kuris sujungė iš Varėnos ir Gardino atvestas atšakas. Didelis geležinkelio tiltas tapo rusų ir alitiškių pasididžiavimu. Karo metu rusų kariuomenė pasitraukdama iš Alytaus 1915 metais susprogdino šį tiltą. Vokiečiai užėmė Alytų, susirūpino geležinkelio tilto atstatymo. Jie ėmėsi atstatyti tiltą tais pačiais 15 metais. Atstatymo darbai truko tik 63 dienas. Per tokį trumpą laiką atstatytas naujas labai drąsios konstrukcijos tiltas. Be to, tai buvo medinių konstrukcijų tiltas. Penktadalis tilto medienos buvo ąžuolas. Statinys nebuvo labai tvirtas, per jį neleisdavo sunkesnių traukinių. Po karo 19 metais norėta tiltą sustiprinti ir pradėti reguliarų susisiekimą per jį. Be tiltas važiuojant traukiniui braškėdavo, linguodavo, todėl keleiviai būdavo priversti išlipti iš vagonų ir į kitą krantą geležinkelio pereiti pėsčiomis, tada pravažiuodavo traukinys ir keleiviai sulipdavo į tą traukinį į vagoną sulipo ir tada jau tęsdavo kelionę link Varėnos. 27 metais saugumo sumetimais vokiečių užstatytą tiltą buvo nuspręsta uždaryti ir išardyti. Nepaisant vėlesnių ketinimų atkurti geležinkelį, Alytus Varėna nei tarpukariu, nei sovietmečių tiltas ir liko neatstatytas. Anksčiau čia buvo pamatai šio tilto, tai žmonės ateidavo, neusilipdavo ir žvejodavo. Tiltas tapo nebereikalingas dėl kovų su Lenkais, kadangi Lenkai užėmė Varėną, geležinkelis nustojo veikti. Geležinkelis kurį laiką dar kursavo kitos artilerijos stoties, į kurią aš nuvažiuosiu vėliau ir jums parodysiu. Bet prarado prasmę šis geležinkelis. Lenkai iki Merkio buvo užėmę tą teritoriją ir geležinkelį buvo išardę, tai po to ir lietuviai iš to išardė. Na, dabar aš lipu į viršų ir sekam toliau šio geležinkelio Olita Oranį istorijos detalėmis. Visai netoli nuo tilto, kuris buvo per Nemuną, yra štai tokia pralaida padaryta, apačioje upelis, netgi geležinkelio ženklas, kad kažkada čia buvęs senas geležinkelis. Štai jisai. Šiuo keliu važiuodavo link Daugų ir apačioje yra išlikusi ta pralaida vadinama. Matau, kad yra pėdų, taip kad kažkas ateina vaikšto. Šis tunelis sugriautas nebuvo reikalo jokio jį nugriauti.
ir nusileidau iki šio tunelio. Jis gana ilgas. Esu matęs žmonės praeina, gal vasarą mažiau vandens būna. Tiesiant geležinkelį link Alytaus, upelis tapo savotišką kliūtimi, kurią reikėjo pašalinti ir statyti tokią pralaidą, sutvirtinti šlaitai. Pralaida sumūryta iš tašytų akmenų, ilgis jos yra 61 metras, plotis 3 metrai su viršum. Viduje yra apie 10, tokių apie 200 cm aukščio laiptelių, kad pristabdytų srovės greitį. Todėl nenuostabu, kad nuo vieno tunelio galo aukštis skiriasi beveik iki kito galo 2 metrais. Viename iš pralaidos kliautų yra iškalta data ir jinai ne šioje pusėje, labai gaila, parodyčiau, bet tenais yra 1897 metų. Tai vadinasi, pastatytas daugiau kaip prieš 120 metų. Dabar lipu į kalną ir važiuojam po senas geležinkelio stotis pravažiuoti, kurios jau seniai yra nenaudojamos, bet kažkada tai buvo geležinkelio stotys veikiančios, naudojamos, ir aš jas noriu pamatyti. Priejau aš dar vieną tunelį, kuris yra pralaida pro šį upelį. Štai ten geležinkelis, tai vadinasi Skvernės upelio pralaida. Daug vandenio, daug viskas pakilę, pereiti nėra kaip. Ši pralaida 20 metrų ilgio ir 4 metrų pločio. Įdomiau, žinoma, būtų keliauti pačiu geležinkeliu, neapvažiuojant jo. Aš tik privažiuoju prie objektų, tai būtų galima vasarą padaryti su dviračiu. Taip pat būna žmonės organizuojasi kelionės pėsčiomis, eina šiuo geležinkeliu. Patinka man po tokias istorines vietas pavaikščioti, pamatyti tai, kas kažkada buvo žmonėm aktualu. O šiuo metu jau nebeaktualu. Ir užlipau ant buvusio geležinkelio. Toliau nuo šios vietos yra Daugų geležinkelio stotis. Aš net nežinojau, kad Daugai yra turėję geležinkelio stotį. Daugai netoli Alytaus, gerai žinomas man miestelis, bet apie geležinkelio stotį sužinojau tik tada, kai pradėjau domėti šiuo geležinkeliu. Taigi, važiuoju tenais. Dar važiuojant iki Daugų stoties yra Peteronių geležinkelio stotis. Na, čia turi būti visai netoli, tik kažkodėl yra ženklas. Ir čia parašyta 19 amžiaus būsi Peteronių geležinkelio stotis 38 km į tą pusę. O iš tikrųjų gal tik 300 metrų, labai klaidinantis ženklas, visiška nesąmonė, jo net neturėtų čia būti, jeigu būtų 38 km. Na, visai netoli nuo to ženklo, kur 38 km yra šis stotis išlikusi, senasis pastatas, yra ženklas, kad čia buvo geležinkelis. Štai stotis, kokia išlikus keleivių namas, kažkokia dalis yra išlikusi sena. Nu, paprastas namas, tiesiog tai privataus asmens teritorija, užeiti negaliu aš. Ir tokiu atveju čia, kur dabar stovi mašina mano, turėjo eiti geležinkelis šioje vietoje link Daugų. Dar be šio pastato išlikusi yra istorinė dalis ledainė. Tos ledainės visur būdavo, kadangi šaldytuvų tuo laiku nebuvo. Susitarus su savininku turbūt būtų galima netgi ir apžiūrėti. Bet pikta šuoloja, nenoriu aš užeiti į tenais. Ir čia buvo geležinkelis. Atvažiavau iki Daugų geležinkelio stoties. Ir Daugų pats miestelis nuo čia yra tolokai, bet vadinasi vis tiek jinai Daugų geležinkelio stotimi buvusi. Yra toks ženklas su informacija, štai ten nulinkus ta informacija,
Taip, Daugų dar vadinama Bukaučiškių geležinkelio stotelė, pastatyta 94 metais. Originalių elementų yra išlikę. Ir štai ta stotis. Daugų geležinkelio stotis. Prieisiu, aišku, vidų nepapulsiu, bet viduje turbūt nieko ir nėra originalaus. Bet pati stotis originali, pastatas neperstatytas, fasadas pats. Netgi va kaip plytos išdėstytos įdomiai. Ir ši stotis jau tokia didesnė Daugų miesteliui. Nežinau, iš Daugų kaip atvykdavo žmonės, turbūt kažkoks kelias buvo, kokiais arkliais, vežimais atvykdavo į šią stotį. Va kaip atrodo, šis namas bus kultūros paveldas ir yra ledainė vadinama, turbūt jau jinai perdaryta. Čia greičiausia buvusi. Nerašo kokie pastatai, aš įtariu, kad po žeme čia buvo ledainė, galbūt netgi dar šalia yra kažkoks pastatėlis, toje vietoje buvo koks gal tualetas, štai ten. Važiuodamas pamačiau štai tą įprastą ženklą geležinkelio ir buvęs tiltas vieno sieksnio ilgio geležinkelio tilto atramos 94 metai. Prisiliečiam prie istorijos. Tai šimtmečio geležinkelio istorija, dar jinai nenuėjus į užmarštį, bet jau mažai kas žino apie šį geležinkelį. Na ir dar vieną kartą žmonių ir jau liks tik istorikams. Galima užlipti ant buvusio geležinkelio, pasižiūrėti, koks vaizdas yra iš viršaus. Aš ant jo viršaus užlipau. Ir kažkada važiuodavo čia traukinys, tu pravažiuodavo garvežys šioje vietoje, kur aš dabar stoviu. Šiek tiek pavažiavus nuo tų tilto liekanų yra dar va vienas. Tuoj čia pasižiūrom, informacija įstrigę. Nepavyks ištraukti. Jo, įstrigę informacija, įstrigusi. O ir jau didesnis tokis tiltelis. Štai liekanos. Ir būtent per šį upelį buvo nutiestas šis tiltas. Taip pat būtinai turiu prisiliesti prie šio istorinio objekto. Jau daug nėra, ar čia išbyrėja tie akmenys tašyti turbūt turėjo būti. Na va, sumūryta taip. Užlipsim į viršų pažiūrėti. Kur buvę bėgiai, gražios eglutės auga dabar. Pastebėjau, kad medžiai mėgsta augti toje vietoje, kur kažkada buvę bėgiai yra jau ne vieną kartą, tai matau. Ir va tiltas. Važiuodamas pamačiau štai tokį įdomų dalyką. Tai nesusiję visai su geležinkeliu, bet atkreipiau dėmesį. Kokios va statulos padarytos be veido. Karliškių akmuo yra netoliese, kas čia užrašyta. Na štai va, kaukolė.
kas čia parašyta, gerasis žmogau, tave stebi Dievas ir vaizdo kamera, todėl būk geras. O čia kažkas tai. Va, prie medžio pririšta. Kas čia per dalykai tokie? Nuodėmių pelkė. Ar išdrysi tik suaugusiems? Turbūt eina ten, galima kažką tai rasti. Štai kokia yra kaukė uždėta. Įdomiai. Kodėl jo čia yra? Satana. Satanas. Tikrai įdomus miškas. Šiek tiek pavažiavau štai vilkas. Kas gali sugalvoti tokius dalykus daryti? Įdomu, kas gal žinot, kas čia įvyksta šiame miške prie Daugų geležinkelio stoties netoli. Ten irgi matau kažkas dar, bet jau aš nevažiuosiu šitą mišką, nes sunkus pravažiavimas. Baisu likti jame, o jau vakaras tuoj sutems, po to pradės man vaidentis šitos tokios nelabai malonios statulos. Kelionė tęsiasi toliau geležinkeliu, dabar jau randuosi Varėnos rajone ir netrukus prieisiu tilto liekanas, kuris buvo pastatytas per upę Varėnį. Labai įdomu sekti šio geležinkeliu ir vis atrasti naujų tokių visokiausių liekanų, kas iš jo išlikę. Tai istorija tokia. Ir štai yra geležinkelio ženklas ir informacija geležinkelio tilto per Varėnę liekanos. Per pirmą pasaulinį karą artėjo vokiečiai link šios vietos ir rusai jį susprogdino, bet vokiečiai jį greitai atstatė. Čia dabar, kur einu, buvo geležinkelis. Ten toliau palikęs mašinas, aš tai čia jėjo geležinkelis. Nuo tos pusės ateidinėjo, ta pusė link Alytaus ir link Varėnos, jau nuo šios vietos netoli Varėna. Dabar noriu apžiūrėti šį tiltą. Ir išlikę štai tokios liekanos. Atsargiai, kad nepaslysti labai slidu. O, reiks nusileisti į apačią, pastatytas netgi medinis tiltukas yra. Bandysiu nusileisti į apačią, labai slidu, bet kaip nors, jau jeigu čia esu, turiu viską daryti iki galo. Ir štai išlikę tokios tilto atramos yra. Tiltas pats išardytas buvo lietuvių, nes ši pusė priklausė lietuviams, kita pusė lenkams. Ir trečiame dešimtmetyje, kada buvo ardomas geležinkelis, nuo artilerijos stoties iki Alytaus, tai buvo ir šis tiltas išardytas, kuris buvo vokiečių atstatytas prieš tai 15 metais, tai apie 27 metus lietuviai išardė šį tiltą. Yra išlikusios istorinės nuotraukos, žmonės mėgdavo čia fotografuotis, tiltas gana gražiai atrodė. Perėsiu į kitą pusę. Dabar padarytas tiltelis apačioje. Būtų labai įdomu, jei būtų geležinkelis. Dėja, jo niekada nebus jau. Medienės tiltas jau gana. Jau toks papuvęs yra, pedaris laiko. Ir upė Varėnė. Tilto atramos. Tašyti akmenys. Pastatytas jisai 1894 metais. Ir galima į vidų užeiti. Yra toks vaskliautas.
visur ledas, prie briaunos neįsiu, baisu būtų paslysti ir nukristi į upę. Ir tilto vaizdas iš kitos pusės. Yra fotografijų, žmonės čia stovėdavo, fotografuodavosi taip pat. Štai kokį grožį pamačiau, eidamas šiuo tiltu atgal. Pažiūrėkit, kokios gulbės. Tiesiog grožis, kaip tinka šios gulbės ir šis istorinis tiltas. Devynišimtai metrų nuo Varėnės, to sugriauto tilto, yra artilerijos stotis, pilnai išlikusi, gana jau tokia nemaža stotis. Ir tai yra privati valda, bet stotį bus galima nufilmuoti iš toliau. Tai geriausiai įsilaikiusi stotis, tokia iš didžiausių artilerijos, kuri priklausė Lietuvai po Lenkų okupacijos, kada okupavo Varėną. Traukiniai iki šios stoties iš Alytaus dar važiavo iki 1927 metų, pakol buvo nuspręsta geležinkelį išardyti. Štai geležinkelio platforma tęsiasi. Ir gaila, kad šitie pastatai yra privatizuojami, nesudarytos sąlygos visuomeniai jų lankyti kaip istorinių objektų, tai kultūros objektas, bet aptverta su gąsdinančiais šūkiais visokiais, kad filmuojama, kad piktas šuo ir taip toliau. Ir sąlygų papulti, apžiūrėti šios istorinius pastatus nėra galimybės. Artilerijos stotimi vadinosi dėl to, kad netoli šios stoties yra artilerijos poligonas, įkurtas dar carinės Rusijos laikų. Šiame regione buvo vienas didžiausių tų poligonų, vykdavo pratybos. Geležinkelio kelias, kuriuo dabar einu link to tilto sugriauto per Varėnę. Sunkiai einasi daug sniego. Priejau geležinkelio tiltą per Merkį ir yra informacinis toksai va stendas geležinkelio tilto per Merkį liekanos. Apžiūrom šį tiltą, tai labai svarbus tiltas. Čia ties šitų tiltų buvo siena tarp Lenkijos ir Lietuvos ir jis net 3 kartus sprogdintas. Na štai kokios liekanos tilto. 19 amžiaus pabaigoje tiesiant geležinkelio tiltą atšaką iš Varėnos į Alytų buvo pastatytas šis Merkio tiltas. Pirmojo pasaulinio karo metu rusai susprogdino besitraukiantis, atėjo vokiečiai. Vokiečiai labai greitai atstatė šį tiltą. Po to, po karo, jau kada vyko kovos tarp Lenkų ir lietuvių, tai lietuviai 20 metais apgadino gana stipriai šį tiltą. Netrukus Lenkai tiltą visai susprogdino, tai buvo 4 kartas. Lietuviai nepaėgė pilnai susprogdyti, tai Lenkai visai susprogdino, kadangi Merkio upė ėjo Lietuvos Lenkijos demarkacinė linija. Ir viena pusė atiteko tilto Lenkijai, o kita pusė Lietuvai. Kuri tiksliai čia pusė nežinau, tuoj pasiaiškysiu. Ir dėja į kitą pusę papulti nepavyks.
Manau, kad ši pusė priklausė Lenkijai, nes visai netoli yra pirma Varėna, porą kilometrų, o jau ta pusė turbūt Lietuvai. Labai įdomios visokios istorinės liekanos yra. Kai pradėjau domėti šiuo geležinkeliu, pamačiau, kiek istorijos vertybių yra šioje vietoje. Ir kokia istorija, kokie visokie įvykiai lydėjo šį istorinį geležinkelį. Vieni statė, kiti sprogdino, kiti vėl atstatė, kiti vėl susprogdino. Ir vis tiek nesunaikino taip. Viskas yra, bet prisiliesti prie istorijos galima. Štai dabar čia, kai stoviu, kažkada važiuodavo traukinys, per šį tiltą. Jei čia būčiau prieš 120 metų šioje vietoje dabar, tai šiandien greičiausia pravažiuotų traukinys į vieną ar į kitą pusę. Na ir štai galutinė stotis, tai yra Varėno stotis. Dabartinė stotis yra visai kita, nei tuo metu buvo medinė. Užeinam, pažiūrom, kaip atrodo stotis. Anksčiau čia pionino stovėjo, jau dabar nėra. Varėnos geležinkelio stotis ne šiaip, bet sena pastatyta labai seniai, 1862 metais, kada tiesi geležinkelį Varšuva-Sankt-Peterburgas. Tai buvo trečios klasės geležinkelio stotis. 1920 metais ties Varėnos geležinkelio stotimi įvyko įnirtingos Lenkų ir Lietuvių karių kovos. Lietuvos karinė aviacija kelis kant bombardavo stotį, kuri priklausė Lenkams. Įsivaizduot, Lietuviai 20 metais jau turėjo savo aviaciją. Na, bet Lenkai atsilaikė ir Varėnos miestas ir šis stotis iki pat 1939 metų priklausė Lenkams. Dvi platformos yra. Pirma ir antra. Na ir čia kažkada atvykdavo traukinys iš Alytaus. Štai kaip istorija kartais pasisuka įdomiai. Jeigu Lenkai būtų neužpuolę Lietuvos, būtų nereikėjo šio geležinkelio ardyti ir galbūt jis išlikęs būtų iki šių dienų, o gal netgi ir važinėtų traukiniai iki Varėnos, o iš Varėnos būtų galima važiuoti į Vilnių. Bet istorija pasisuko kitaip ir turim, ką turim. Turim, kad neturim geležinkelio. Bet mes turim geležinkelį iš Alytaus į Marijampolę, kuris taip pat neveikiantis. Ir aš galvoju apie tai irgi ateityje padarysiu video. Na, o su jumis atsisveikinu. Ačiū, kad žiūrėjote. Pasimatysime sekantį kartą geležinkelio bėgiais beeinant arba buvusiais geležinkelio bėgiais. Likite sveiki. Ate.